Sveiki mūsų mėly žiūrovai ir klausytojai. Kartu su tikra žiema atėjo sugrįžimo į Lietuvą metas. Ne, toli gražu ne paukščių, net ne emigrantų, o prieštaringai nuskambėjusių asmenybių. Turiu galvoje buvusių Snoro vadovų sugrįžimą į Lietuvą ir Rolando Pakso sugrįžimo į didžiąją politiką galimybės. O paskui panagrinėsime artėjančią prezidento rinkimų kampaniją ir kandidatų rokiruotę. Taigi, Londono pirmosios instancijos teismas nutarė grąžinti į Lietuvą du buvusius Snoro banko vadovus, kurie jau dviejus metus mina Didžiosios Britanijos teismų slenksčius. Tad Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininko pavaduotojo Stasio Šedbaro klausiu, ar tai yra didelis Lietuvos teisėsaugos laimėjimas? Manyčiau, ir teisėsaugos laimėjimas, ir tam tikras Lietuvos teisėsaugos nepriklausomumo, teismų nepriklausomumo, pačios turbūt demokratinės santvarkos lygio aspektai, nes, kaip mes ir girdėjom argumentus viešai paskelbtus pirmos instancijos teismo Londone, jie visą tai vertino, kad teismai nepriklausomi, bus elgiamasi pagal įstatymus, teisingas teismas Lietuvoje garantuojamas, todėl gali būti išduodami štai šitie jūsų paminėti asmenys Lietuvai. Taip skritai Lietuvos įvertinimas ir teisėsaugos įvertinimas, nes šalys, žinoma, jos ekstradicijos metu tos dalykus vertina ir ypatingai Didžiosios Britanijos teismai tokie gan būna kritiški kitų šalių atžvilgių. Tai taip, žinoma, ir mūsų teisėsaugos pareigūnų, kurie atstovavo Lietuvai, pateikti argumentai, pozicija, aktyvumas tikrai turėjo reikšmės ir ačiū jiem. Žinoma, nereikia turėti iliuzijų, kad teisminės procedūros Lietuvoje vyks greitai. Mes jau turime kartaus patyrimo. Stasys Šedbaras. Žinoma, užtrukti jinai dar gali, turint galvoje tai, kad patys šie asmenys ir jų advokatai gan sėkmingai porą metų jau vilkino bylą, tai apskundimo terminas labai trumpas antros instancijos teismui, bet kada imsis antros instancijos teismas, sunku prognozuoti, jau Lietuvoje pakankamai terminai yra trumpi lyginant su kitu Europos Sąjungos šaliu, bet ir tai kartais apeliacija trunka pusmetį ar metus, o po to galimybė yra dar reviziniai, kasacinė instancija įskūstis. Tai man dabar sunku, žinoma, būtų prognozuoti, bet pafantazuoti galėčiau, nuo porą metų dar gali tikrai užtrukti. Galvų gale prisiminkim ir Petriko ekstradiciją iš Jungtinių Amerikos valstijų, tai panašiai procedūros truko. Bet pirmos instancijos teismo sprendimas visgi tai yra svarbus dalykas, nes jau dabar lengviau Lietuvos pusėj bus gintis kitose instancijose. Na, o Snoro indėlininkai ir akcininkai, kaip jie turi jaustis? Ar jau yra pagrindo džiaugtis? Žinomas teisininkas atšaldo jų optimizmą. Na, sėkmė yra pirmas žingsnelis žengtas, bet kol šitas sprendimas neįsigaliojas ir ypatingai, kol jis dar neįvykdytas, kol neatsirado Lietuvoje įtariamieji, tai be abejo džiaugtis turbūt būtų ankstoka, bet togi reikia įrodyti jų kaltę, reikia priimti nuosprendį Lietuvoje, kai jis įsigaliotų, o tada, žinoma, jau galima būtų nukreipti išieškojimus ne tik į turimą turtą, bet ir kaltų jos menų turtą. Tai tokia galimybė yra, bet reikia palaukti. Šią savaitę didelį ažiotažą sukėlė svarstymas Seime, leidžiantis nušalintam prezidentui Rolandui Paksui grįžti į didžiąją politiką. Mūsų pokalbis vyko trečiadienį, tad dar negalėjome žinoti, kuo baigsis ketvirtadienį vykęs Konstitucijos pataisos antrasis svarstymas parlamente. Bet Seimo nario Stasio Šedbaro klausiau, kokios Rolando Pakso galimybės grįžti į tas pačias pozicijas. Na, matyti, jos įsispręs rytoj. Konstitucijos pataisa, jeigu bus priimta, antras balsavimas, jeigu 94 mažiausiai bus balsai, tai konstitucijos pataisa atveria galimybės priimti konstitucinį įstatymą, kuriame yra įrašyta galimybė ne tik kandidatuoti į parlamentą, bet ir kandidatuoti į Respublikos prezidento pareigas asmenį, kuris pašalintas iš pareigų apkaltos proceso tvarka. Tai būtų taikoma ir buvusiam prezidentui Paksui. Tai rytoj tas įsispręs. Na, į parlamentą kandidatuoti į tautos atstovybę, tokia teisė suteikė Europos žmogaus teisų teismo sprendimus. Tai čia irgi tam tikras laiptelis į didžiąją politiką, bet dėl valstybės vadovo iš tiesų reikės palaukti rytojaus sprendimų. Na, Seimas ketvirtadienį sprendimą priėmė ir apie jį trumpai informuojame bėgančią eilutę. O pašnekovo klausiu, kaip Rolandas Paksas pakeistų kandidatų į prezidentus rokiruotę?
Na, žinoma, prognozuoti, čia politologų daugiau yra uždavinys. Asmeniškai aš kaip rinkėjas, ne kaip politikas, kaip rinkėjas, tai abejočiau, ar dabar jau toks yra svarbus Rolandas Paksas Lietuvos rinkėjų, ar tiek daug lūkesčių jį būtų dedama, kad galėtų taip sėkmingai pasirodyti, jau galėtų pirmam turė arba išeiti į antrą turą. Na, bet nežinom, kokia bus rinkiminė kampanija, gal nebus labai aktyvi, labai įdomi. Tai rokiruotės galimybės arba pati prezidento rinkimų kampanija, žinoma, taptų dar įvairesnė, dar įdomesnė ir žmonėms pasirinkimo galimybė padidėtų. O jau pats rezultatas, žinot, Lietuvoje jis yra dar sunku kaip prognozuojamas. Šiek tiek jau tapo prognozuojamas, bet po kol kas dar vis tiek yra sunkiai. O štai politologas Vytautas Dumbliauskas tvirtina, kad jeigu Rolandui Paksui būtų leista kandidatuoti į prezidentus, tai intrigos rinkimuose būtų kur kas daugiau. Klausimas, ar jam bus leista dalyvauti, nes tokių dabar kalbų, kad konservatoriai žada nebalsuoti, nu, kažkokie išlenda žaidimai. Bet jeigu, sakykime, jam bus leista balsuoti, tai manau, ir jeigu dalyvaus ponia Grybauskaitė, tai jau ne vienas sociologas ir politologas bent jau girdėjo ir aš pritarčiau, kad tada Paksas būtų kandidatas į antrą turą, nes jo dabar reitingai yra aukščiausiai iš tų kandidatų, nu bent jau rodo, sakykime, paskutiniai tyrimai, jo aukštesnė už Balčytį. Tai turint galvoje tą, ką dabar rodo, bet aišku, dar yra praktiškai vasaris, kovas, balandis, nu, trys mėnesiai, ar ne, geri. Tai per tuos tris mėnesius mesgi žinome, kaip Paksas per dvi savaitės sugebėjo paveikti rinkėjus, kada po pirmo turo Adamkaus rinkimų štabas ėjo švesti naujų metų ir kalėdų, tiksliau kalėdų ir naujų metų, o tuo metu Pakso komanda dirbo ir sausio pradžioje vyko antras turas ir buvo visiems kaip šokas, kada laimėjo žmogus, kuris kaip sakoma, vos pateko į antrą turą. Iš tikrųjų, Rolandas Paksas nepraranda savo charizmos, o kaip politologui atrodo šių metų kandidatų į prezidentus komanda, kuo jis skiriasi nuo praėjusių rinkimų, Vytautas Dumbliauskas. Aš manau, kad jinai šiaip įdomesnė, galbūt, gal net tas žodis iškilesnė, bet įdomesnė, nes tokių iškilo arba atsirado figūrų, kurios, apie kurias gal buvo galima tik spėlioti, nusakykime, Zuokas. Apie Zuoką buvo galima spėti, kad jisai turi pretenzijų, tu labiau, kad jisai tokį ėjo į atvirą konfliktą su prezidente, tam tikros žiežirbos visą laiką tarp jų, bet, sakykime, ponas Balsys taip netikėtai, kaip būtų vis tiek, jisai, aš atsimenu, kaip puikų žurnalistą, specialistą savo srities, daug metų išdirbęs Lietuvos televizijoje, ir staiga jisai po prezidentūros, jis galėjo grįžti bet kokią televiziją ir būtų tikrai vedęs laidą, ar būtų žinomas kaip žiniasklaidos, kaip sako, pokalbių laidų vedėjas, jis nuėjo į politiką ir matyt, kaip sako, sekantis žingsnis nuoseklus, jeigu jau esi Seime, tai eini. Tai vat, sakykime, šitos figūros, galbūt ten ponas Ropė, galbūt jisai toks ramesnis kandidatas ir toks labiau prognozuojamas galbūt, bet šitie du, kurie dabar paskiausi, tai jie tokie, nu, įneša intrigos. Tačiau didžiausia intriga sukurtų dabartinė šalies vadovės sprendimas nedalyvauti rinkimų kampanijoje. Aišku, jis mažai tikėtinas, bet vis dėlto. Svarsto politologas Vytautas Dumbliauskas. Tada situacija tampa visai įdomi, nes tada praktiškai visi kandidatai ir Balčytis, ir Paulauskas, ir Zuokas, ir Balsys, manau, tampa lygiai verčiais. Jie, iš esmės, nu, Lietuvos visuomenėje jie nėra kažkuo, nu, Paulauskas galbūt labiau žinomas, kadangi jis buvęs ir Seimo pirmininku, ir laikinuoju prezidentu, ir ministru buvęs, vienos ministerijos jau išbandęs, kaip sako, visus postus. Tai, bet tokia atveju vis tiek manau, kad jų jėgos būtų apylygės ir tada prognozuoti, pavyzdžiui, nugalėtoje netgi prognozuoti, aišku, gal paskui jau sociologai apčiops, bet netgi, sakykime, bus prognozuoti tuos, kurie pateks į antrą turą, nes tikrai tada tikrai dviejų turų reikės, nes tikrai niekas nelaimės pirmajam ture. Tai manau, kad tokiu atveju būtų ir iš tikrųjų jūs teisus yra labai tokios, nu, žiūrimtų šaltinių, sakykime, neoficialių šaltinių ir aš girdžiu kalbas, kad prezidentė gali visiškai didelę tikimybę, kad gali nedalyvauti. Dėl, sakykime, kažkokių, va, tarp jūsų paminėtų, sakykime, priežasčių, kad kažkoks postas, jei galbūt Briuselyje pažadėtas, nu, nevelti jinai laukia sausio pabaigos arba vasario pradžios, kada paskelbs nutarimą, tai matyti jinai laukia kažkokios žinios iš kitur. Tada, kad ta žinia ateis, aš taip spėju, kas trukdo paskelbti dabar, ne? Arba, sakykime, naujų metų progą galėjo paskelbti, kad dalyvausiu. Tai toks, va, tokie klaustukai kyla, nes manau, kad jinai nu, Europoje žinoma kaip politikė, kaip biurokratė, Europos lygio vis dėlto buvo komisarė ir, manau, ten jinai pakankamai
nu, kaip manau, stipri asmenybė, tengi buvo net ir konflikte su Europos parlamentu, ten kažkaip, kai jis stovėjo Europos parlamento tribūnoje, ten buvo kažkoks, netgi atrodo, išėjo salės Europos parlamentarai, kažką tokia atsiminu, nu, žodžiu, buvo tokia kieta valdininkė, kieta biurokratė, tai manau, šiais laikais, kada Europoje nėra lengva, kada ateitis Europos Sąjungos pakankamai miglota, ir eurozonos likimas vis tiek nėra aiškus, tai tokie, matyt, stiprių politikų galbūt, ir tu labiau, kad jinai iš mažos šalies, kada, kaip sakoma, tenkins ir vokiečius, ir prancūzus, ir britus, jinai visiškai tikimybė yra, kad jinai išvažiuos. Taigi gyvename įdomų metą, tiesiai pasakysiu, žurnalistams taip pat darbingiausias laikotarpis. Tuo ir atsisveikinu, su Dievu.